Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki sporto gerbėjai, jūsų dėmesį sporto diskusijų laida. Šį kartą aš su Tautvydu Vencevičiu ir Ryčiu Vyšniausku pakalbėsime apie futbolą, kol stipriausios futbolo Europos futbolo ekipos aiškinasi, kam atiteks šio sezono futbolo pagrindiniai trofėjai, jau ištraukti burtai dėl ateinančio sezono. Mums ten kol kas žinoma įdomiausios Lietuvos komandos, net dviejom iš jų teks susidurti su estišku barjeru, tai turbūt galima pristatyti žiūrovam pradžiui. Marijampolės Sūduva išvykoje jau kitą savaitę, kitos savaitės pradžioje susikaus su Talino Flora. Na, rugpjūčio pabaigoje UEFA Europos taurės varžybose. Vilniaus Žalgiris taip pat susikaus su klubu iš Estijos, tai Paide ekipa. Riteriai Derry City Šiaurės Airijos ekipa ir Kauno Žalgiris Bodo Glimt Norvegų klubas, turbūt sunkiausia burtai teko Kauno Žalgiriui, čia taip trumpai. Sūduva, kaip jau minėjau, žais išvykoje, Vilniaus Žalgiris ir Riteriai žais namuose, nuo Kauno Žalgirio laukia taip pat išvyka į Norvegiją ir turbūt pradžia apie čempionų lygą, vis tiek topinis turnyras, Marijampolės Sūduva, Talino Flora, Tautvydai, kaip vertini šios burtus, čia gerai pasisekė, nepasisekė. Na, jau ištraukti ir dar kito etapo burtai, tai jeigu Sūduva prašoktų estų barjerą, tai susitiktų galbūt su Latvijais, arba su Tel Avivo Makabi, kuri yra įveikę, tai jau taip į priekį žiūrint, tai jeigu, pavyzdžiui, Rygos klubas laimėtų prieš Tel Avivo Makabi šiame etape, tai toks būtų Baltijos šalių čempionų atranka. Ar realu? Panašu. Ne, pirmiausia, reikia pereiti estų barjerą ir čia vėl prisiminus senų trenerių pasakojimus, kaip Benjamino Zelkevičiaus, kad kai estai atvažiuodavo, tai prašydavo, kad na, tik tai neprimuštų Žalgiris arba Lietuvos rinktinė dviženklio įvarčių skaičiaus, tai dabar to tikrai negalima pasakyti ir Talino Flora yra na, toks estijos futbolo flagmanas, jeigu anksčiau dar kovodavo su Narva komanda, kuri, na, tai įdomi, net jos būdavo komplektuojamos, tai Talino Flora visą laik stengiamasi visus estus paimti, grynus estus ir, na, estiškai kalbančius į Talino Florą, tai į Narvą rusakalbius surinkdavo geriausius esti žaidžiančius. Tai Flora dabar kas dviejų metai tampa Estijos čempionais, 17-ais, 19-ais tapo prieš tai 15-ais metais. Na ir kuo pasižymi ši komanda, tai iš tikrųjų visi yra estai, nei vieno legionieriaus ir treneris taip pat estas ir įdomi istorija to trenerio, jis jam 33 vos ir jis, na, kaip futbolininkas nepasiekė praktiškai nieko, žaidė daugiausia Tulavike, tokiam vidutiniokė Estijos čempionate ir Floroj buvo vieną sezoną, bet sužaidė tik dviejas rungtynes, už jaunimo rinktinę vienas rungtynes sužaidęs, na, kaip trenerio jo karjera, taip perėjo visas pakopas nuo Talino Floros trečios komandos, po to į antrą komandą, na, ir nuo 18 metų tapo vyriausių trenerių ir tikrai neblogi rezultatai, dabar čempionate užtikrintai pirmauja, jie iškovojo net 14 pergalių ir po kartą sužaidė lygiosiomis ir pralaimėjo ir artimiausius persijos lenkė net 11 taškų, tai eina link to, kad dar kartą tapti Estijos čempionais ir tikrai gera sudėtis surinkta ir skirščiau Konstantiną Vasilievą, tokį kaip legendinį Estijos futbolininką, kuris geriausių Estijos žaidėjų buvo išrinktas net 3 kartus ir žaidė ir Glyvicų Pest ir Balstogės Jegelonijoje kartu su lietuviais, Novikovu ir Černyku ir Permės Amkare, tai tikrai futbolininkas, kuris pasižymina įspūdingais baudos smūgiais, šiaip smūgiais iš žaidimo, kur tikrai nežinai, kada iš jo kolokos nestandartinis ir jis, na, sako, toks, na, nestandartinio mąstymo ir smegenų, taip Estijoje vadina apie Konstantiną Vasiljevą. Jam 36 metai, kaip tik rugpjūčio 16 sukaks, tai gimtadienio proga būtų gerai, kad nepasidovanotų už dovanų aikštėje. Priešininkas Samirui Kerlai panašu rungtynėse. Na, ko gero, taip ir dviejas rungtynėses dabar praleido Estijos čempionate, kol kas nežinom priežasčių dėl ko, bet na, tokiam svarbiom rungtynėm manau, kad jisai grįš į aikštelę ir tikrai bus pavojus, nes ir Lietuvos rinktynės yra mušęs įvarčių. Man pačiam teko šiek tiek pakalbinti Sūduvos atstovą Dalių Matvejevą, paklausiau, kaip burtai per daug į žaidybinę prasmę jisai nelindo, tačiau sakė, organizacinė prasme tai yra labai sėkmingas variantas Sūduvai, kelionė į Estiją, nėra jokių karantinavimosi reikalavimų grįžus iš šios valstybės. Na, tikrai viskas yra logistiškai labai paprasta, tai tuo atveju Sūduvai pasisekė, nuo iš sportinės prasmės, tai žinoma, ten buvo Farerų klubas, kuris turbūt ant popieriaus atrodytų silpnesnis, o paskui ten Estija ir Suomija net negalim žinoti, na, Estijos lyga labai prastai vertinama, susiradau UEFA koeficientus, tai jie tenais berods... Už mus žemiau tikrai... Keturias tik lenkia Estija, lenkia tik Kosovo, Farerų salų, Andoros ir San Marino lygas yra 51 vietoje. Tikrai Floros nenurašau, žinant, kad ir Sūduva dabar buksuoja ir per šešerias rungtynes tik 3 pergalės iškovojo ir 2 pralaimėjimai, tokie 0-3 ir 0-4 tikrai, na,
nesuteikė daug optimizmo, Florui žaidžia nemažai rinktinės. Futbolininkų, žinom, mestų rinktinė neblogai žaidžia, aišku, ten paskutinės rinktinėse nuo Niderlandų 5 išsijėmė iš tinklo, prieš tai su Ukraina 0-1, kai mes nuo Ukrainos irgi nereikia priminti, kiek įsijimdavom iš tinklo. Tai buvo net 7 Floro žaidėjai pakviesti į Estijos rinktinę, ne visi žaidė pagrindinėje sudėtyje, aišku, bet tikrai turi tokių pakankamai gerų futbolininkų. Rauno Sapininas rezultatyviausias Estijos čempionate, 16 rungtynių, 16 įvarčių. Jis buvo ir Belgijos, Olandijos klubuose, grįžo į Florą, nes buvo išnuomotas. Na, vartininką patikimą susigražino, tai yra Matvėjos Igoninas, kuris irgi kabinasi už Estijos rinktinės ir pastarosios dviejos rungtynės, jis jau grįžo į Florą sužaidė su 0 įvarčių, abi pergalės 3-0 ir tikrai toks patikimas vartininkas, kuris na, grįžo iš Norvegijos Lillestrømo klubo, tai yra tikrai patikimų ir toks pažiūrėjus metus toks lydinys tarp patyrusių futbolininkų ir jaunų futbolininkų. O tie jauni futbolininkai Floro yra visi, kurie, na, Floro tą, ką daro, tai jaunus susirinka iš kitų klubų, tai jie lengva padaryti ir augina tada ir jie jaunimo rinktinėse žaidžia, tiek U19, tiek U21 ir tada eina į nacionalinę komandą. Tai tikrai Floro toks junginys, man atrodo, gali pridaryti visko Sūduvai, nes, na, Sūduvoje kiekvieną sezoną daug keičiasi, daug legionierių, o Floros tas brandulys išlieka dažnai. Ja, labai gerai, man atrodo, Tautvydas apžvelgė varžovą. Aš savo ruoštu nerimo turiu labiau dėl pačių suduviečių. Tikrai ir tas pralaimėjimas Kauno Žalgiriui, po kurio mano nuomonė buvo ir pakankamai skambus, Sauliaus Širmelio pareiškimas, kur treneris sako, reikia pripažinti, mes nemokam ir negalim žaisti pirmu numeriu. Tai turbūt mes Sūduvos pergalės Europoje asocijuojam kaip tik su žaidimu antru numeriu prieš tas grandų komandas, gerai žinomus klubus, kurios pavykdavo įveikti, bet dabartinė Sūduvos forma ir jų žaidimas A lygoje kelia rimtų abejonių, nepriklausomai nuo to, kad mes tarsi logiškai vertinam, kad Lietuvos čempionai yra geresni už Estijos čempionus ir pagal koeficientų lentelę ir pagal praeitį. Bet ir Tautvydas, ką pasakė apie Talino Florą, kai kurie man dalykai buvo negirdėti, tai tikrai atrodo, kad žaidsim vos ne su Estijos rinktinė, ar tai Estijos rinktinės paruošimo poligonu. Tai lengvų rungtynių nereikėtų tikėtis, o dėl to, kad žaisim išvykoje, aš kaip suprantu, netgi yra šiek tiek lengviau, nes organizacinė prasme, pagal dabartinį COVID-19 protokolą, UEFA tiek daug visokių dalykų reikia įvykdyti, tai manau, kad tas pats Dalius Matvėjevas taip lengvai nubraukė prakaitą nuo kaktos, kad nereikės bent jau šitam etape rūpintis nieko, važiuojam į Estiją ir žaidžiam su jų čempionais Taline. Dar kas daug pasako Europos taurėje, praėjusį sezoną Flora dalyvavo Europos lygos atrankoje, tai pirmame etape nugalėjo Radnički iš Serbijos. Na, Serbijoje žinom, kad na, lygis daug aukštesnis negu Lietuvoje ir toje pačioje Estijoje, o antrame etape tik tai prieš Frankfurto Intraktą. Ir garbingais rezultatais, berods Intraktų 1-2, 1-2 kažkas taip, tokio. 2-4 bendras rezultatas buvo, tai matom, kad žais tikrai moka Estai. O kaip tada gal galima trumpam užbėgti? Na, tarkim, įsivaizduojam gerą scenarijų, Sūduva žengia toliau. Kaip vertintum Tautvydai tą antrojo etapo burtus? Aišku, norėtųsi su Rygas susitikti ir už Latvijos pasidžiaugti, kad jie nugalėtų Tel Avivo Maccabi, bet na, ant popieriaus tikrai Tel Avivo Maccabis stipresnė komanda. Tikrai būtų pamatyti įdomu vėl tą pasikartojančią dvikovą ir jeigu prieš tai vykusioje akistatoje tikrai buvo favoritas Maccabis, tai dabar na, vėl sirgtumėm, kad pasikartotų tą pasaką, kaip du kartus nugalėjo tiek svečiuose, tiek išvykoje Sūduva, na ir toliau važiuotų. Bet dar čia pirmą neperšokęs griovę, nesakyk. Galvoju, pabūkim kuklus, kai jeigu praeisim Florą, tada galėsim ir diskutuoti apie kitus varžovus. Turim gerbti Estijos futbolą, mano. Tai be jokios abejonės, tai vis tiek yra Estijos čempionai ir ne San Marino, kaip bebūtų. Kai su San Marino komanda žaidžia, tai tada mes jau kalbam ramiai, kad tikrai praeis, įmuš ten 5 ar 6, o čia aš tokių garantijų neduočiau ir pabūkim kol kas šitam etape, kai jau reikės apie kitą, tada ir pakalbėsim. Gerai, tada trumpai apie Europos lygą. Faktas, kad turbūt irgi neturim daug informacijos apie dabartinius varžovus, tik jų pavadinimai, kažką sako iš anksčiau. Bet taip apibendrinant, turbūt Kauno Žalgirio labiausiai nepasisekė. Kauno Žalgirio tai tikrai labai nepasisekė, nes žinom, kad na, vis dėlto geresnės komplektacijos yra Vilniaus Žalgiris už Kauno Žalgirį ir jie buvo neskirsti tam krepšelį ir gavo, ką gavo blogiausia, tai buvo Estijos komanda ir Vengrijos vicečempionų, jie gavo Norvegijos čempionato lyderius Bodo Glimt ir dar svečiuose, tai tikrai bus be galo sunku, Norvegijos čempionatas įsibėgėjęs, jie neblogos sportinės formos, skina pergalės ir tai Bodo Glimt, na, po Rosenborgo, ko gero, vienas iš garsiausių norvegų klubų su giliom tradicijom, tai tikrai Kauno Žalgiriui, na, duočiau, na, 2-5, na, maksimum 10%. Net nepriklausomai to, kad iš tikrųjų Kauno Žalgiris džiugina šį sezoną ir su jaunu treneriu Roku Garastu, jie yra įdomi komanda ir matom, kad nuskalpuoja Sūduvą 3-0, bet irgi
neduočiau didelių šansų prieš norvegų pajėgų klubą, vis tiek ir norvegų komandos visada rimtai žiūri į europinius turnyrus ir nori prasibrauti kelią tikslus iki grupių etapo. Tai Kauno Žalgiriui kol kas jų istorija Europos turnyruose labai trumpa, bet kol kas burtai tikrai nelepina. Ir pernai buvo prasti popieriai su Kipro klubu ir šiemet atrodo neką labiau pasisekė. Na ir abi Vilniaus ekipos Europos taurė žais namuose. Vilniaus Žalgiris priims irgi estišką varžovą, turbūt jau silpnesnį varžovą negu Sūduva, tai Paidė ekipą. Ir Riteriai priims Derry City, Šiaurės Airijos ekipą. Kaip, ką manote apie šios burtus? Na, čia reikėtų pažymėti, kad Derry City žaidžia Airijos Respublikos čempionate, nors yra geografiškai Šiaurės Airijos komanda. Na, aš čia tarsi ir kelčiau lūkesčius, kad abi komandos lietuviškos praeitų į kitą etapą. Dėl Vilniaus Žalgirio, tai aš ramus daugmaž. Stiprus favoritai turėtų būti šitų rungtynių. Turi laimėti, nu vis tiek ir pastarojame turą lygoje, jie man vis geriau atrodo ir tuos lyderius savo išsiryškino ir tikrai Videmono Antalio žaidimas polime. Puikiai atrodo ir tokie vat, žmonės kaip Šimkus aikštės viduryje smagiai susižiūri. Atrodo, kad komanda suprato galbūt ir naujai trenerį ir surado savo žaidimą ir aš dėl Vilniaus Žalgirio kažkaip gan ramus, o dėl Riterių norėčiau tarsi sakyti, kad praeis į kitą etapą, bet nežyvo yra lygoje. Nėra taip, kad mane įtikina patys Riteriai, ten trenerių karuselė keičiasi, apie Derry City nelabai ką galiu pasakyti, kokie Derry jie yra. Derry City dabar yra čempionate po 7 turų, 7 vietoje tik tai, 7 taškai, daug 7-ukų vienoje vietoje ir atrodo, kad tikrai nėra stiprus varžovas, bet pažiūrėkime į Riterių žaidimą, į Riterių užkovotus taškus, gynyboje kažkas tragiško, nesusipratimas, koncentracija, na tikrai nėra drausmės absoliučiai ir jie gali prasileisti įvarčių kiek nori arba kiek nori įmušti varžovas, tai tikrai norėtų sitikėti, kad jie dar įgaus tą sportinę formą Riteriai, bet matom, be trenerio na, visokie dalykai vyksta, Mindaugas Šepas buvo atleistas, surastas Lenkas, kuris jau lyg pasirašė kontraktą, klubas paskelbė, kad treniruos Lenkijos specialistas, po to nesulaukus net pirmų rungtynių, paaiškėjo, kad tas Lenkas jau nebetreniruos, kaip parašyta, dėl asmeninių priežasčių išvyko iš Lietuvos, tai matom, kad klubas daug turi problemų, tai na, vis dėlto daugiau vilčių dėčiau į Vilniaus Žalgirį, kuris dabar tikrai demonstruoja puikią sportinę formą, 6 pergalės iš eilės ir tikrai tavo minėti ryti ir Videmontas, ir Antalis, na, tikrai puikiai žaidžia ir tas pats Šimkus, Vorobjovas, lietuviai, kurie ir Lietuvos rinktinės futbolininkai tikrai dabar gerai atrodo ir man atrodo pats laikas jiems dabar pradėti kovas Europoje. Ne, aš manau, Vilniaus Žalgiris praeis ir įmuš įvarčių ir turėtų laimėti įtikinamų rezultatų. Riteriai, Derry City, aš prognozuoju, kad bus gimdymas iš abiejų komandų. Ten grožio mažai, tikiuosi, o kažkas kažkokį rezultatą vis tiek išgimdys. Na ir artimiausiu metu ko gero paskelbs, kaip susidėlios ir Riteriai ir Vilniaus Žalgiris žaidžia LFF stadione, tai kaip tai vyks rugpjūčio 27 numatytos atkrintamosios, galbūt pavyks ir pažiūrėt, kad dviejas rungtynės per tą pačią dieną, tiek priminsim žiūrovom, kad na, kaip be būtų gaila visos šios rungtynės kvalifikacija tiek čempionų lygos, tiek Europos turės vyksta dėja be žiūrovų. Na ir pabaigai paspėliokim tiesiog iš 4 Lietuvos klubų, kiek žengs į kitą etapą. Tautvydai. Aš labai tikiuosi, kad Sūduva žengs ir labai to linkiu ir esu įsitikinęs, kad Vilniaus Žalgiris žengs toliau ir viskas. Ryti, optimistiškesnis? Nu, aš gal optimistiškesnį tokį šausiu, kad 3 iš 4 praeis šitą etapą. Be abejo, Kauno Žalgiris kris, o sakykime, kad Vilniaus Riteriai, kaip sakiau, išgimdys kažką. Aš taip labiau mašiau tarp 1 ir 2, bet nenoriu būti tas blogėtis laidos, tai 2 klubai irgi man užengs, Sūduva ir Vilniaus Žalgiris. Nesakysiu, dėl kurio klubo didesnių abejonių turėjau. Bet mes linkim, kad visi 4 patektų. Taip, faktas. Tai šį kartą apie lietuvišką futbolą irgi nedažnai, bet pakalbėjom tiek, žiūrėkite futbolą, džiaukiamės, kol jis dar yra. Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.